Sveiki visi, malonu, kad jūs vėl kartu su Dėvyje. Šiandien aš jums nusprendžiau parodyti, kokias džiovintas prieskoninės žolelės aš sumaišau darydama chmelį sunelį. Chmelį sunelį – tai gruziniškas, labai aromatingas prieskoninių žolelių mišinys, kurį aš naudoju darydama digėjo druską. Prieš gerus 5 metus šią druską pabandžiau gamindama įvairius patiekalus. Pabandžiau ir įsimylėjau. Dabar jau nebeįsivaizduoju savo virtuvės be šio produkto. Gaila, kad čia, kur aš šiuo metu gyvenu, nėra jos parduotuvėse. Bet kadangi mano kredo, jei kažko labai reikia, tai nieko nėra neįmanoma, taip ir šį kartą teko išmokti pasigaminti pačiai. O kadangi šios druskos sudėtyje turi būti ir prieskoninių žolelių mišinys chmelį sunelį, kurio taip pat nėra mūsų parduotuvėse, tai teko išmokti ir šį mišinį pačiai susimaišyti. Taigi siūlau ir jums pabandyti ir paragauti. Manau, kad daugelis šeimininkų taip pat pamils šiuos prieskonius. Visus šiuos prieskonius galima įsigyti parduotuvėje. Bet aš daug ką džiovinu pati. Šiam prieskonių mišiniui sumaišyti mums prireiks. Po 2 arbatinius šaukštelius. Maltos mėlynžiedės ožragės. Džiovintos juozažolės. Maltų kalendros sėklų, maltų lauro lapų. Aš lauro lapus susismulkinau kavamedį, džiovintų krapų ir džiovintų petražolių, džiovinto baziliko, džiovintų mėtų, džiovinto mairūno ir po 1/3 arbatinio šaukštelio malto šafrano ir čili pipirų miltelių. Sekantis video – mano numylėta adigėjo druska. Nepraleiskite naujų receptų prenumeruodami kanalą ir paspausdami varpelį. Jūsų laukia daug įdomaus. Esu dėkinga už komentarus ir laikus. Ačiū, kad buvome kartu. Iki.